pirmam susirinkime vienuoliai turėjo atkartoti visą tą, apie ką pasakojo per visą gyvenimą mokytojas. Ir be abejo, tai atsitiko ne iš karto. Jie turėjo atsiminti. Tai vat, atminties veiksnys yra ypatingai yra pakankamai svarbus, būtent kada mes kalbam apie transliaciją, transliavimą. Ir jeigu mes paimsim Mahajaną, čia jau pas mus yra daugiau skirtingų tokių nuomonių. Ir kalbama, kad prieš istorinį Gautama būdą dar buvo apie 27 būdos. Arba kitaip tariama, kad egzistuoja, taip sakant, amžinas, visuotinis būda, atchi būda. Ir visas transliavimas vyksta būtent iš jo. Ir jau Mahajanos sutrose, tai yra Pradžne Paramitos sutrose, va čia būtent yra citata iš Pradžne Paramitos sutrų, kad viskas, kas mokė Buda, tai buvo žinoma ir iš anksto jau buvo transliuojama. Ir tas transliacijos, taip sakant, šaltinis, tai yra Adi Buda, arba visuotinis Buda, arba amžinas Buda, kuris kažkaip, tai kurio savoka visai nesusijęs su istoriškumu. Ir kaip mes žinome, iš esmės, ir kelis Mahajanos sutrų taip pat pasirodė jau pirmam, antram amžiuje, ir tai taip pat liudija, kad vis dėlto kažkaip tai kitaip egzistuoja tradicija. Kad mes negalim, dėlėsim visas sutras, kažkaip tai prirašyti, priskirti tik tai istoriniam asmeniui, aš turiu omeny Gautama Budą. Ir, reiškia, jeigu mes pradedam ieškoti tą tradicijos ištakos, tai atsiranda visai kitokios savokos ir visai kitokie perdavimo būdai. Kadangi pagal tibetietišką budizmą, dabar mes jau pereinam prie perdavimo būdų. Kokie jie galėtų būti? Tai yra paprastas mokymas, kaip ir yra daroma vienuolynuose, tai yra kama. Kama, tai yra tiesiog žodinis toksai perdavimas. Ir iš esmės tai galbūt garsiai labai skamba perdavimas, iniciacija ir taip toliau. Iš esmės tai yra paskaita. Ir vat Budos sutros, kurie egzistuoja ir palei kanone, ir Mahajanos kanone, taip pat tibetietiškam kanone, liūdija vėl, kad čia iš esmės yra paskaita. Be abejo, paskaita vėliau tampa, kažkaip taip buvo papildoma ir ritualiniais atributais, ir tai jau tampa iniciacija, bet iš esmės tai paskaita. Antras būdas, perdavimo būdas, kuris yra taip pat priimtas ir Mahajanos budizme, ir aš manau, kad Theravadas budizme, tai yra dagnen. Tai yra tiesiog tam tikra vizija. Tai yra kažkoks tai vizionierinis sapnas, kažkoks tai netikėtas ženklas, kuris atidarė tiesiog žmogaus sąmonę ir tada, reiškia, jis pradeda kurti kažką tai tokio, ką vėliau mums yra žinoma, kaip dėlėsim. Ta pati kinų, taip vadinama, sosto sutra, Huaineno sosto sutra. Ir Ningma mokykloj atsiranda dar vienas perdavimo būdas, kuris egzistuoja atskirai Ningma mokykloje iš esmės, jeigu, ta prasme, kad jeigu mes kalbam apie termą, mes kalbam būtent apie Ningmos mokyklą. Kadangi tai yra būtent Ningma mokyklos tradicija. Ir čia jūs galite matyti tam tikrą apibrėžimą, ką reiškia ta ter bendrai, tai yra lobis,
plačiai to žodžio prasme, o terma jau nurodo į lobis, kuris yra, kaip čia parašyta, autentiškas budistų tekstas, kuris iš pradžių paskelbė Adibudą ir vėliau Tibete paslėpė Padmasambavą, o dar vėliau iš tikrųjų atrado iš anksto nulemtas asmuo. Tai reiškia, tas Adibuda iš esmės yra žinomas kaip šitoje tradicijoje, kaip Samantabhadra arba Kuntuzangpo, ir tai yra laikoma būtent tradicijos šaltiniu. Istorinis Budos buvimas taip pat nekenčia šitai tradicijai, ta prasme, buvo Buda, bet tai, ta, apie ką jis kalba, jis yra, taip sakant, toksai mediatorius. Tam tikras mediatorius, kuris tiesiog per kurį buvo transliuojamas tas amžinas mokymas. Iš esmės, Buda čia laikomas kaip tradicijos ištaka, ir iš kitos pusės Buda čia yra laikomas kaip išsivadavimo iš kančios pagrindas. Labai įdomu, kad kai kurios termos, kai kurie tekstai, kurie buvo rasti Tibete, aš vėliau papasakosiu, kaip tai iš esmės yra daroma ir bendrai kaip suprasti tą termos tradiciją. Bet įdomu, kad kai kurie tekstai, kurie ten buvo rasti, jie prasideda žodžiais, tradiciniais žodžiais, taip aš girdėjau. Ta prasme, vėl nurodo į tam tikrą autentiškumą šitų tekstų. Nors be abejo, mokslininkai tai gali žiūrėti abejingai tokius įsitikinimus. Ir ta visa termos tradicija iš esmės yra aprašyta trečio Drukčeno veikale, kuris vadinasi Terginamše, tai yra, reiškia, termos tradicijos paaiškinimas. Tai yra toksai tekstas, pats trečias Drukčenas, tai yra vėl vienas iš tam tikros tradicijos linijų laikytojas. Ir jis užduoda pačiam veikale, pačioj pradžioj, tokį klausimą, savotišką klausimą, kad nesunku suprasti, kad mokymai buvo nepertraukiamai perduodami nuo Samantabhadros ir Vajrasattvos. Samantabhadra ir Vajrasattva tai yra tas pirmapradis būda, arba amžinas būda, bet čia vėl tas terminas amžinas galbūt ne visai tinka. Toksai virš istorinis, meta istorinis būda. Samantabhadra arba meta istorinis būda ir meta istorinis toksai mokymas, kuris yra pastoviai transliuojamas. Reiškia, nuo Samantabhadros ir Vajrasattvos iki didžiojo meistro Padmasambavos. Pasitelkiant protą, nurodymus ir klausą. Ta prasme, kad čia yra perdavimo būdai. Jau, reiškia, Padmasambavai perduoti skirtingi mokymai buvo būtent naudojant tokius būdus. Ir tai iš esmės aišku, kaip tai buvo. Ta prasme, kad trečiam Drukčenui, tai yra iš esmės aišku, kaip tai buvo, bet mes apie tai dar kalbėsim. Ir kaip tertonai juos perdavė doktrinos valdytojams. Doktrinos valdytojai, ta prasme, kad reikia vėl suprasti, kad tertonai arba lobių ieškotojai, jie po to, kai jie atranda tą lobį, atranda tą tekstą, jie turi tiesiog tą tekstą pristatyti šitos tradicijos valdytojui. Kadangi tertonas iš esmės yra labai ypatingas asmuo, bet jis gali ir nebūti tam tikros tradicijos valdytojų. Dėlėsim, tas pats Dzogčenas ir Dzogčenų rimpočia, Dzogčenų mokykla ir Dzogčenų linijos valdytojas, kuris turi tą liniją. Jis turėtų priimti, dėlėsim, termos, kurie buvo rastos skirtingų kitų linijų ir tradicijų atstovams.
Ta prasme, kad čia vat, yra tam tikra hierarchija, tam, tikra, tam tikros taisyklės. Tai yra, reiškia, doktrinos valdytojai. Bet tačiau reikalingas paaiškinimas, kaip mokymai buvo perduoti nuo guru Padmasambhavos tartonams. Kodėl čia iškilo toks klausimas, kadangi tekstai buvo atrasti jau po Padmasambhavos, taip sakant, išvykimo iš Tibeto. Priminsiu jums, kad Padmasambhava, jis 8 kartus pasirodė Tibete ir kaip pagal legendą, tai ne visada savo kūne, ta prasme, kad jis naudoja skirtingus kūnus ir skirtingus pavidalus ir vat tokiu būdu jis 8 kartus buvo Tibete ir iš esmės jis yra laikomas Tibete kaip antras Buda. Ta prasme, buvo Buda Šakyamuni, paskui buvo Buda, kuris yra Padmasambhava, kuris buvo pakvestas į Tibetą tam, kad tiesiog ištaisyti tam tikras klaidas, kurias padarė pradžioj panditai iš Indijos. Bet apie tai čia atskirai reikia kalbėti. Jis buvo vienas iš tų žmonių, kuris taip pat prisidėjo prie pirmo vienolino Tibete statybos, tai yra Samjė vienolinas. Ir ten jis turėjo 25 mokinius. Jau Samjė vienolinė susirinko 25 mokymus, tarp jų ir karalius Trisengampo, kuris taip pat dalyvavo mokymuose, kurį jis davė ir tarp šitų 25 mokinių Padmasambhavos, jie iš esmės ir yra tartonai. Jų įsikūnymai ir jų reinkarnacijos. Tai iš esmės ir yra tartonai. Prie tokių mokinių prisidėjo dar daugiau skirtingų mokinių, kadangi Padmasambhava keliavo po Tibetą. Jis buvo ne tik tai centriniam Tibete, bet jis nukeliavo, dėlėsim, į Butaną ir ten taip pat turėjo daug, pakankamai daug skirtingų mokinių. Ir šitie mokiniai taip pat vėliau tampa tartonais. Ir kaip vyksta dabar, pasakosiu apie tai, kaip vyksta bendrai tas, reiškia, perdavimas. Vat egzistuoja tam tikra perdavimo paradigma. Pirmas perdavimas yra, taip sakant, toksai nugalėtojų intencionalus perdavimas. Jis vyksta pastoviai, iš esmės. Tai yra, kaip vat, kitam tekste yra pasakyta, tai yra tam tikras kalbėjimas bei kalbėjimo, kuriame skamba pirmą pradžią sumoningumo balsas. Tai yra gnozis, jeigu jūs norit, galim taip pavadinti, tai yra pastoviai kalbantis šaltinis, tik tai jį reikia surasti priemonę, kaip įmanoma būtų šitą šaltinį pagauti, kaip galima būtų suprasti, apie ką yra kalba, kadangi vėl tas kalbėjimas, tai nebūtinai kalbėjimas, taip sakant, viešai žodžiais. Tai galėtų būti simbolių kalba, tai galėtų būti skirtingų ženklų kalba, kurį reikia suprasti, suvesti ir suvesti, pagaliau suvesti į kažkokį tai tekstą. Ta prasme, bendras užduotis, perdavimo užduotis tartonui, tai yra tiesiog pagauti tam tikrą simbolį, ir perduoti, paskui interpretuoti tą simbolį kaip tekstą. Kaip šita interpretacija vyksta, vat aš bandau jums parodyti. Ir tas, reiškia, pirmapradės perdavimas, kada jis vyksta. Nu, vat, tibetiečių kalboj galima būtų šitą antrą sakinį išversti, kad jis vyksta laika,
vat, koks tai laikas. Laikas neapibrėžtas per tris laikus. Trys laikai, tai yra, reiškia, ateitis, praeitis ir dabartis. Ir antras perdavimas, ta prasme, kad tam, kad vis dėlto suvokti, reikia turėti kažkokiu tai simboliu. Ir yra specialūs, taip sakant, personažai tibetiečių, sakyčiau, mitologijoje, kurie vadinasi rikdzinai arba kurie vadinasi sitchais taip pat. Kartais tai yra tas pats, kartais sitcha ir rikdzin tai yra skirtingi žmonės. Rikdzin tai yra žinojimo laikytojas, o sitcha tai yra turintis kažkaip tai viršgamtinės jėgas žmogus. Ir šitas sitcha, jis kažkaip tai kažkokiu būdu priimė tą, reiškia, mokymo srautą ir perduoda tą mokymo srautą, naudojant skirtingus simbolius. Kodėl naudojant skirtingus simbolius? Kadangi labai dažnai sitchai nėra tiesiog mokyti. Ir labai dažnai sitchai yra pristatomi vat, būtent šitoje visoje tipologijoje, kaip būtybės, kurie kartais neturi proto, daro keistus dalykus tokius, ta prasme, kad jie kaip ir egzistuoja skirtingose vietose arba skirtingose kūnose, reiškia, tokie savotiški mediumai. Ir va čia taip pat pavaizduotas, reiškia, Šri Simha, tai yra taip pat sitcha, kuris perdavė mokymą Padmasambavai, vienas iš Padmasambavos mokytojų, kuris uždavė pakankamai tokią sudėtingą užduotį Padmasambavai. Jis yra pakankamai toks sunkus. Simbolinis ir Padmasambava turėjo iššifruoti tą simbolinį užduotį. Ir dar rikdzinų ir buvo pakankamai daug skirtingų, kurie būtent simboliais rodo mokymą. Vienas iš tokių pavyzdžių tai yra pats Buda Šakiamunis, kuris savo paskaitos metu pradėjo mokymą ir tyli. Ir visi jūs žinot turbūt taip pat tą legendą, kad jie visi tyli. Ir nukrito lotoso žiedas ir visi taip pat tyli. Ir tik tai vienas Ananda suprato, kad čia buvo mokymas be kalbos. Tik tai Ananda suprato ir paskui būdė ir pasakė, kad va, tik Ananda suprato, kad ką aš čia dabar darau. Ta prasme, va, toksai taip pat simbolinis perdavimas, kurį kažkaip tai kažkokiu tai būdu galima, reikia suprasti, reikia suvokti. Ir paskui jau vyksta žodinis perdavimas. Žodinis perdavimas susijęs su to, kad turi egzistuoti tam tikri simboliai, tam tikri ženklai. Ir va čia vėl reikia pridurti prie to, kad bendrai tai yra Mahajanos Abhidharmos idėja, Mahajanos Abhidharmos doktrina apie tai, viskas, kas egzistuoja kaip tokie du skirtingi elementai. Iš vienos pusės kiekvienas daiktas yra daiktas, iš kitos pusės kiekvienas daiktas yra ženklas. Tai yra dravjasat, taip vadinamas, reiškia, mokymas ir pradžneptisat mokymas. Ir taip, ir taip. Ta prasme, kad kiekvieną daiktą galima suprasti kaip ženklą, ir kiekvieną ženklą taip pat galima, taip sakant, materializuoti ir suprasti kaip daiktą. Ir
čia vat, jau prasideda žodinis perdavimas. Ir tas žodinis perdavimas, va čia pavaizduotas Padmasambhava, kadangi pradžioje jis turėjo padaryti tą žodinį perdavimą savo mokiniams. Pradžioje jis turėjo pristatyti tekstą iniciacijos metu. Iniciacijos metu tas tekstas buvo pristatomas, mokiniai turėjo atsiminti tą tekstą, suprasti tą tekstą, o paskui Padmasambhava padarė paskyrimus. Paskyrimas tai yra tam tikra atspauda. Tai yra nurodymas vienam arba kitam mokiniui vėliau atrasti tą tekstą. Ir paskui po to buvo daromas taip vadinamas dakinį paskyrimas. Su dakinį čia taip pat pakankamai didelė mitologija, apie kurį čia turbūt ir kaip ir nėra laiko daug kalbėti, bet čia kartais į anglų kalbą žodis dakinį yra verčiamas kaip spiritual being. Vat kažkaip tai taip. Ir dakinį turėjo saugoti perdavimą, saugoti tradiciją, tam, kad atitinkamų metų tartonas, kuris ateina, galėtų jį paimti. Buvo kalbama, kad reiškia Padmasambhava asmeniškai parašė taip vadinamus šokser, tai yra geltonas pergamentas. Geltonas pergamentas tai yra tekstas, iš esmės tai yra šifras, kurį tartonas gali gauti arba iš esmės va, kažkur tai lauke, tiesiog kažkokiam tai pastate ir paskui kažkaip tai jau iššifruoti. Aš užmiršau pasakyti, kad Padmasambhava po to, kai jis padarė visą tą procedūrą, jis slėpė vieną iš savo, reiškia, moterų, jau laikas, tai, taip? 5 minutės laiko. Aha. Tai ką aš galiu, turiu turbūt pabaigti, kad jis turėjo užrašyti tą tekstą ir paslėpti. Tekst. Ir paskui tartonai, kurie gauna tą popierį, jie turėjo iššifruoti tą tekstą. Tas tekstas iš esmės yra kodas. Kodas, kuris leidžia arba surasti lobį kažkur tai, taip sakant, lauke, arba tam, kad surasti lobį savyje. Kadangi tai yra taip vadinami proto lobiai. Nu, turbūt viskas. Čia aš turėjau kažkaip tai daugiau apie tai papasakot, bet laikas jau išėjo. Ačiū už dėmesį. Ačiū, ačiū Vladimirui. Ir klausimų kokį nors. Taip sudomino tie paveiksliukai, kodėl ta aura žalia, ką čia reiškia žalia spalva? Pavyzdžiui, krikščionybė geltona, čia žalia. Aš nežinau, apie ką jūs kalbat. Apie kažkokią tai dievybę? Žalia ar... Iš skaidrių. Taip, nu ten turbūt kiekviena spalva turi savo reikšmę. Jeigu žalia dėlėsim spalva, tai turbūt Ratnasamhavos būdos šeimos narys. Tai yra sudėtinga simbolika ir sudėtinga dėlėsim, sudėtinga kalba, kurį tiesiog žmonės turi žinoti, kurie užsiima tą tradiciją. Galima aš? Turiu klausimą, aš pirmas. Aš noriu paklausti, Vladimirai, dėl to, ką kalbėjai, dėl slaptos perdavos. Na, iš tiesų žinome, kad ankstyvasis teravados budizmas nepripažįsta slaptos perdavos. Kalba apie tiesioginę perdavą, tai kas yra, kas suformuota būdos kanone. Galų gale kalba apie tiesioginę tekstų interpretaciją, nepripažįsta kažkokios simbolinės užslėptos ir panašiai. Tai atsiranda jau Mahajanos budizme. Tai mano klausimas, turint omeny, kad tantrinis Vajrayanos budizmas, apie kurį tu kalbi tibetiškas, kuris dažnai ir vadinamas ezoteriniu budizmu, itin akcentuoja ir save legitimuoja, apeliuodamas į slaptą perdavą,
Kas atsitiktų, jeigu, sakykime, nu, vat, tos slaptos perdavos nebūtų, nežinau, kaip čia pasakius, ar įmanomas Mahajanos ir tantrinis budizmas be slaptos perdavos paties mechanizmo? Kalbama ir apie dharmos rato antrą, ten trečią įsukimą, tų hermeneutinių modelių yra ne vienas. Tai jeigu be jų, ar egzistuotų kokiais nors pavidalais Mahajanos ir Vajrajanos perdavos? Manau, kad ne, neegzistuotų. Trumpas atsakymas. Gerai, profesorius, tokia laiką, bet jau čia prieisiu. Pranešimo tema, girdite? Pranešimo tema, slaptos vietos ir paslėpti tekstai. Tai klausimas, kokį vaidmenį Tibeto tradicijoje, ezoterinėje tradicijoje vaidina sąvoka Šambala. Ir antras momentas, kadangi tai yra konferencija sudėkima mokslinė pagrindas, tai ar šita sąvoka turi kažkokį mokslinį pagrindą iš tekstų? Nu, čia vienas klausimas, kuris susijęs su Šambala ir su ne tik tai Šambala. Šambala tai yra viena iš tokių taip pat slaptų vietų. Yra toksai tibetietiškas terminas bejul. Tai yra būtent slapta vieta. Slapta vieta ne todėl, kad jį negalime surasti, o todėl, kad jį bendrai neįmanoma surasti. Kadangi ji yra, taip sakant, užkoduota, uždaryta ir jūs galėtumėt 100 kartų čia eiti, bet nu, kažkokia tai tokia slapta vieta, vat kaip Šambala. Yra ir kitų slaptų vietų, dėlėsim pačioj pradžioj, kada reiškia Padmasambhava surado Butaną, jis atrado kelis tokių vietų ir tiesiog tai buvo taip pat slaptos vietos, kuri turi savo jėgą, visas bendrai landšaftas Tibete yra susijęs su jėgomis, su sielomis, su būdomis ir taip toliau. Tai yra bendrai simbolinis, grinai simbolinis pasaulis ir simbolinis landšaftas, visa ta geografija Tibete. O antrą klausimą aš užmiršau, apie ką jūs ten kalbot. Padėjot. Turi mokslinį pagrindą ir kokį iš tekstų? Autentiškumo pagrindas. Autentiškumo pagrindas yra ženklai skirtingi. Ta prasme, bet tie tertonai, kurie turi surasti tą, reiškia, lobį, jie labai dažnai daro tai viešai. Ta prasme, žmonės susirinka ir tada tertonas atsiranda tą lobį. Ir tas lobis bendrai yra labai dažnai pristatytas kaip dėžutė. Ir dėžutėje yra va, tas pergamentas. Tas pergamentas, kur užrašytas, arba pats pergamentas iš esmės taip pat yra terma, bet pergamente užrašytas dar ir kodas, kuris turi padėti tertonui surasti. Ten gali būti numatytas laikas, numatytas, dėlėsim, vat, buvo parašyta pergamente, kad reiškia, tai atsitiks tuo metu, kada kiaulės suvalgys žemę. Ir tai atsitiko tuo metu, kada, reiškia, mokykla Pagba Drukpa tiesiog nugalėjo sera mokykla. Viena mokykla, reiškia, yra ženklas keulė, kita mokykla yra ženklas žemės. Vat tokie simboliai, jie padeda nustatyti laiką ir vietą.